Labas vakaras visiems. Žinot, ką aš galiu pasakyti apie alternatyvą? Nežinau, gal tik man taip atrodo, bet dabar yra labai geras laikas dėl to, kad aplinkui yra žiauriai daug šūdo. O ta prasme, tas, kas mus puola iš žurnalų, visi tie psichopatai komisijose, visi tie idiotai iš programų, tai dabar yra svarbiausia netgi nelikt alternatyvoj, žinot, ane? O pats svarbiausias dalykas yra likt žmogum, tiesiog žmogum. Kam kiekvienai, kaip tai reiškia, čia jau jūsų reikalas. Dabar mūsų daina bus tokia visiškai nauja daina. Aš manau, kad tai būsimas hitas, jūs manykit kaip norit. Kas turit video aparatus, galit filmuoti ir talpinti, nes jinai niekur netalpinta. Daina vadinasi Žmogus bet šuo. Gyvenimas nelengvas mano burnoje tešmuo mamos, kurią švelniai vadinu kolektiv soko. Aš be grandinės, bet bėda tame, kad jiems aš vergas, o namie dažnai tiesiog nepastebi mane dėl viso ko. Aš kaltinu dievus visus, o ypač tą, kur žudimi mane sukūręs, darė ir tu dar ir žmogus. Žmogus, bet šuo, dėl viso savo gyvenimo. Žmogus, bet šuo, dėl viso savo gyvenimo. Žmogus,